Skulptūrą atidengia aktorius proanukės Liepa, Miglė ir Ugnė. Skulptūra iškilo tiesiai po Donato Banionio Grimo kambario langų, parkelyje, kurį sodino režisierius Juozo Miltinio mokiniai. Banionis pavaizduotas einantis su paltu, susikaupęs, atrodo tarsi skubėtų į spektaklį. Ranka prilaiko palto apykaklę, jos viduje užrašyta žmonos Onutės vardas. Lentoje spektaklių pavadinimai ir užrašas aktorius. Ši informacija anot sūnaus Raimundo skirta jaunai kartai, negirdėjusi apie Miltinio aktorių plejadą arba svečiams iš užsienio. Ar mylėjai tėvą klausimus, ar nebūtų, vat ką sakyti tokią klausimą? Žinok, tai čia, man tai labai didelis dalykas, man vienas iš tokių etapinių dabar gyvenimo dalykų yra įvykęs. Čia etapinis, čia ne tai, kad vat, vai, padariau dar vieną. Tai jisai įvyko ir pavyko, ir aš didžiai dėkingas visiems, kurie padėjo. Skulptūrą pradėjo kurti skulptorius Romualdas Kvintas. Jam mirus tęsė kurso draugas Klaudijus Pūdymas. Jis sako, tik kartą matęs Banionį, kai prieš 10 metų lankėsi jo bute Vilniuje. Vėliau kūrė iš nuotraukų. Skulptorius mano išpildęs aktorius artimųjų norą. Nusistačiau savo tokią mintį, kad ko paprašiau, aiškiau ir be jokių kokių ten ypatingų ten kažkokių ten kažkokių bereikalingų ten patostų ir patetikos. Ir žmogus, kūrėjas savo kelyje, eina savo gyvenimo keliu, tai yra kūrybos keliu, taip kaip ir visi kūrėjai, ir palieka savo pėdsaką. Skulptūra pastatyta Donato Banionio fondo lėšomis, aukojo daug miesto įmonių ir organizacijų kiti rėmėjai. Vienas jų buvęs ambasadorius panevėžietis Jonas Paslauskas. Keliavau per pasaulį daug kur ir mačiau, kaip iš panevėžiečių turbūt Banionis yra vienas, kuris prisiminamas Amerikoje ir taip įvyko, kad mano sūnus mokėsi kino mokslus Amerikoje, tai sako, jų programuose buvo paminėtas vienintelis lietuvis, vienintelis panevėžietis Banionis, ten filmas Soliaris, man atrodo. Pagerbti Donato Banionio atminimo susirinko būrys panevėžiečių, teatro aktorių, svečių. Žmonės dėjo gėles, fotografavosi. Gražus atminimas. Seniai reikėjo. Džiaugiasi širdis. Ir labai gerą mintį davė, kad pagerbti visus aktorius. Tikrai to labai reikėtų, nes mūsų teatras pats geriausias. Galų gale stovė. Ne tik tai tenai, šefų šefas, Miltinis, bet ir jo pats vienas iš garsiausių, geriausių aktorių, Donatas. Lenkiu prieš panvežį, prieš teatrą, prieš Miltinį ir prieš tave, Donatą, jau prieš tai nusilenkęs esu. Balandžio 28-ąją Donatui Banioniui būtų suėję 100 metų. Jis sukūrė per 100 vaidmenų teatre ir 80 kine. Žymiausi jo vaidmenys Vytauto Žalakevičiaus kino filme Niekas nenorėjo mirti ir Andrejaus Tarkovskio Soliaris. Reporteris Zina Paškevičienė, Panevėžys.